Sveiki audio aparatūros žiūrėtojai, stebėtojai, mano sekėjai. Smagu susimatyti dar kartą šiame videoje. Šis video bus skirtas apie dar vieną vadimo produktą su DAKu 1543 TDA. Tai yra biudžetinės klasės DAKas, bet aš jau įsitikinau, kad kartais ir biudžetinės klasės DAK čipas gali puikiai parodyti skambesį ir nesvarbu, kad jis yra pigus, nesvarbu, kad jisai yra ne tiek visų išliaupsintas, svarbu, koks yra įrenginys, koks aprišimas ir kiti komponentai ir kokie buvo priimti audio inžinierių sprendimai. Vieną tokį DAK čipą turiu, CD grotuvę Philips'e. Pirkau kaip ant dalių su CDM4 transportu, galvojau, kad ten 1541 šipas, bet dėja atidarius dangtį, ten buvo tik 1543, kaip jis man skamba ir skambėjo. Numečiau jį, kaip sakant, į sporto salę, kartais įdėti kažkokį tai CD diską paklausyti, jis skamba kaip dumblas, nieko gero iš jo net nerekomenduočiau. Bet jisai yra gamyklinė versija, netipuotas, nieko nekrapštytas, nieko nedarytas. Tikrai nesukelia jokio įspūdžio. O apie šį DAKą visai kita istorija. Taigi vadimas paskambino, vienas iki susijaudinę, sako, Martynai, paklausyk. Tai va, jeigu turi laiko ir noro, tai galiu pabaigti, įkišti į kažkokį tai korpusą, tai tau išsiųs paklausyti. Tada 1543 ant 4 čipų. Tai geras šio DAKas, susidaryk savo nuomonę ir pasakyk, ką tu manai. Sutikau, valio, sakau, siūsk ir bus smagu jį išgirsti. Aš jau senai norėjau aukšto lygio paklausyti šitokį DAKą su 1543, nes stebėjau vieną rusų youtuberį Vakrūksterio, nes puikiai suprantu rusiškai. Ten taip pat kalbėjo, neprisimenu, su 8 ar 6 DAK čipais ir kalbėjo, kad labai puikiai skambantis įrenginys. Taip, jis yra žandriškas, jis yra daugiau skirtas džiazui, instrumentiniai muzikai, bet tegul dabar pats vadimas papasakoja apie techninius šiek tiek sprendimus, kaip buvo padarytas šitas DAKas. Taip, jisai yra sukurtas ant plokštės ne jo gaminio, jisai yra tik tai parinkęs įvairius komponentus, surinkęs, kad paklausyti. Ir kai kuriuos padaręs pats sprendimus. A15KM3 ant 4 vienetų, kurie pajungti lygi grečiai. Įjimas pas mus CS8414, pats muzikaliausias galbūt skaitmeninis imtuvas, kuris yra. Dar papildomai jisai taktuojasi ne nuo ISPDIF signalo, kuris jam ateina, o nuo atskiro generatoriaus. Maitinimas skaitmenos padarytas viskas su Panasonic FC kondensatoriais. Toliau analogas pas mūsų padarytas su Nichicon KW, vienas laiptukas aukščiau negu FW, tie auksiniai. Paskui rezistoriai irgi yra amerikietiški audio, kondensatoriai yra polistiroliniai, polistiren, kaip kas vadina. Mažiausias kondensatorių dielektrikas, kuris ant išėjimo stovi Nichicon ES, bipoliariniai elektrolitai. Mažiausias kondensatorių dielektrikas, kuris mažiau iškreipimo turi. Iš techninės pusės inžinierius pristatė šitą savo DAKą, o aš papasakosiu iš tai, kokias emocijas jis man sukėlė jo beklausant. Atėjo jis man įdėtas į paprastą buvusį CD grotuvą, dėžę su vienu transformatoriu ir su puikiais komponentais, tai 4 čipų. Vėliau vadimas paprašė ir pasakė, kad jisai dar šitą DAKą tobulins, įdėjo dar vieną transformatorių, dabar jis yra transformatoriais su 2 atrištas, kad būtų analoginis maitinimas atskirai ir skaitmeninis.
nežinau ar įtakojo tai garsui ar ne, bet apie garsą. Su kuo aš jį lyginau? Aš jį lyginau su savo tada 1541 be A raidės, nes jis man be A raidės esu turėjęs su A raidė čipu ir be A raidės. Su be A raidės man čipas labiau patiko. Balsas aukšti, mano ausiai gal kitiem pasirodė skirtingai, bet skambėjo vienodai. Bet be A raidės, žemi dažniai, man skamba registras daug geriau. Vadimas sako, kad jam ir vidutiniai dažniai be A raidės skamba geriau. Kaip, ką, man kokios sistemos atrodo? Egidijus, jeigu neklystu, pritarė mano nuomonėj, kad be A raidės skamba geriausiai. Tai aš lyginau su šituo savo daku ant mėlynos plokščios, Luxus versija, apie tai galit paskaityti mano šito audio aparatūros puslapyje, yra straipsniukas, video aš apie jį nekūriu. Skambėjo lygiai taip pat kaip 1541 ant vieno čipo, tai čia 4 yra čipai, 1543. Bet turėkit omenyje, kad surinkimo kaina, kur 1543 yra pigesnės negu mano Luxus versijos. Surinkimo savikaina, detalių kainos, kiek ten visko pridėta. Tai skaitau, kad šitas dakas labai yra pasisekęs, labai geras. Garsas labai neutralus, neįkyrus, nevarginantis, jį galima klausytis ilgai. Bet palyginau jį ir su savo kitu CD grotuvų, kuris yra pilnai perdarytas Harman Kardon 730. Originalios versijos aš negirdėjau, prisipažinsiu, aš girdėjau tik Egidijaus, taip pat šito puslapio savininko, admino. Dažnai klausiate, kad kas adminas, Martynas ar Egidijus, tai Egidijus yra adminas. Aš jam tik tai padedu šitą puslapį plėtoti. Grįžkim prie dagų temos. Lyginau su CD grotuvu ir šitas mano perdarytas CD grotuvas, jis yra su HDMI-ais ant išėjimo stovi, diskretiniais, operaciniais, originaliais ir aplenkia daugelį mano dagų. Bus dar įdomu jį palyginti su PCM-u 1794, kuris yra padarytas superiškai, superinis variantas, ir su SSU 9038 Pro. Bet su tada savo lyginau 1541, jis yra detalesnis ir stereo panorama geresnė. Tai šitam CD grotuvui perdarytui jis nusileidžia, nusileidžia taip. Bet nenuvertinkim šito dako, skamba jisai puikiai. O grįžkim apie šitų dakų temą 1543, netgi audio note savo stiprintuvė, lempiniam stiprintuvė deda šitą daką kaip integruota ir jo kaina. Audio Note Cobra lempinio stiprintuvo, kuri viduje yra įmontuotas šis dakas 1543, kaina net 5000 eurų. Įsivaizduojat, ant kiek brangus gaminys, ir jeigu tikrai rimta hebra deda šitą daką, tai jis nėra prastas. Tai sukelia vilčių, kad galima kažką neblogo su jo gero ir išpešti. Audiofilijos meistrai Lietuvos irgi yra pagaminę šitą daką. Jie patys gaminosi frontą priekinės dėžutės priekį ir jie ant išėjimo statė lempinį buferį. Apie tai galite paskaityti, jie šitą savo kūrinį aprašė. Įdomu, kaip jie skambo, jų šitas dakas kainuoja netoli 400, tai turbūt irgi. Man įdomi buvo ta tema, kad būtent su šitais dakais 1543 daug kas deda ant išėjimo lempinį buferį. Bandžiau įkalbėti Vadimą, kad jisai irgi pabandytų šitą projektėlį įgyvendyti, bet jo supratimas apie dakus ir lempas yra visiškai jo ideologija skirtinga ir sako, kad lempa, nu, ne jam, ne jo tema, ir kad jis įsitikinęs, kad lempa iškreipo garsą ir padaro jį kreivoką. Kiekvienas turi savo matymą, kiekvienas turi savo supratimą. Nežinau, taip ar ne, aš nesu tokio dar
dako girdėjęs su lempiniu išėmimu, tiesiog norėčiau paklausyti ir susidaryti savo nuomonę. Ir noriu palaikyti Lietuvos gamintojus, meistrus, tuos žmonės, kurie nuoširdžiai kuria kažkokius audio gaminius. Nepulkite pirkti iš parduotuvių kinietiškų gaminių, tuo labiau iš AliExpress'o, ten pilna visokių yra ale ant nuotraukų gražių dalykų, bet neskambančių. Tai pirmoji eilė, paklausykite žmonės, kurie gamina Lietuvoje, palaikykite savo žmonės, kurie stengiasi dėl šito hobio ir ne dėl to, kad pasipelnyti, praturtėti, bet patirti kūrybos džiaugsmą ir išgirskite, susidarykite savo nuomonę. Grįžtu prie tos temos, kai lyginau šitą Vadimo daką, jisai skamba kaip mano 1541 Luxus versija ant mėlynos plokštės. Ir tai yra šita plokštė labai superinės kokybės. Labai puiki sena, nėra super plati, bet jinai yra detali, aiški, balsas, labai gražus žemas registras, puikus. Tai gražiai skambantis balsas šito 1543. Neįkyrus, aukšti neįkyrus, jie yra savo vietoje, bet nėra tokia įkyrus. Taip, detalumo man gal šiek tiek pritrūko lyginant su HD730 perdarytų mano CD grotuvų. Bet ir vėl, čia šiek tiek kita skambėjimo tipas. Negali pasakyti blogiau ar geriau, bet kai kurie niuansai tiesiog skiriasi. Vadimo daką labai skaidriu ar ryškiu vargu ar galėčiau pavadinti. Tai yra daugiau dakas su neutraliu garsu, su puikiu balsu, nevarginančiu garsu. Ir jis ryškus negali būti. Ryškiu gali pavadinti Delta Sigma dakus. Multibitas yra visiškai kitoks, su puikiai dominuojančiu žemu registru, geru drive, geras drive. Kiekvienas dardakas formuojamas garsas labai priklauso, kokius jūs įdėsite operacinius stiprintuvėlius. Aš kokie buvo įdėti, neprisimenu. Lygtai, kad 16.5.6. Esu pilnai įsitikinęs, kai dėdavau į dakus skirtingus operacinius stiprintuvėlius ir šiek tiek visada muzikos padavimas į audio sistemą skirtingas būdavo. Prieš perkant kažkokius brangius daiktus, pabandykite lietuvių gamintojus, kad ir Vadimo daką ar iš audiofilijos vaikinų pagamintą daką. Jie audiofilijos vaikinai gamino šitą daką patys, gamino ir kūrė plokštę patys, kaip jie rašo, nežinau, tai yra teisybė ar ne, taip pat iš aukščiausių komponentų. Tai ir būtų galima palyginti, jeigu lietuvių gaminys kainuoja iki 400 eurų, o borderis, pavyzdžiui, kainuoja nuo 1400 iki 1900 eurų. Tai jeigu damokėsite mūsų audio inžinieriam, jie turbūt tikrai jum įdės ir puikų padarys ir puikiame korpuse brangesnėme, ir USB jungti padarys, viską galima sutarti, nes viskas yra padaroma iš tikrųjų. Pinigai jūsų, užsakymas jūsų ir, kaip sakant, galite džiaugtis įrenginiu. Taip, visi pradėsite rėkti, juk tai ne gamyklinė versija. Jeigu turite pinigų, kurie jum nelabai reikalingi, puikiai pirkite, nieko tokio, viskas gerai.
kas ką nori, tas tą perka, kas ką nori, tas tą klauso, bando ir tebūnie džiaugsmas jūsų ausim, jūsų namuose, tegus šie renginiai kelia šventę, bet dalinkite savo įspūdžiais ir nuomonėmis, tai sekite mus, mane Egidijų, audio aparatūros puslapyje, iki kitų kartų malonių. Iki Hebra!